Bažnyčia uoliai vykdė kunigo funkciją - paklupdyti engiamosius ant kelių, guosti jos būsimojo rojaus džiaugsmais, atgrasinti nuo revoliucinių veiksmų ir atitraukti nuo klasių kovos. Tarybų Lietuvos liaudis sutriuškino buržuazinius nacionalistus ir jų klerikalinius įkvėpėjus. Lietuva išėjo į platų komunizmo kūrimo kelią. Lietuvos katalikai, tie patys tarybiniai žmonės, dirbantys savo krašto labui. Todėl ir bažnyčia, jos tikintieji, kovoja už taiką ir melčiasi už ją. Sutaikim žmonės, šeimas ir valstybės. Amen.